Ovenai, pasipurtyk. Gyveno trys broliai. Vienas buvo durnos, o du razumni. Prieš mirtį tata razumniam paliko visų gaspadarystį, o durniui tik prostų jaučiukų. Broliai atojame jaučiukų, suvolgė ir išvorė durnėlį iš namų. Eina durnėlis per mišku, eina ir susitinka senėlį. Prošo senėlis, kad avių ganytų, gano visus metus. Kalėdose senėlis jam dovė ovinų ir soko. Kaip tik pasakysi, ovinai, pasipurtyk. Pribirės daug pinigų. Parsinešė namo ovinų, paprošė pasipurtyti, kad pribirėjo aukso. Tuoj broliai susirinko pinigus ir atojami iš durnėlio ovinų. Eina durnėlis par mišku, eina ir susitinka vėl tupoti senėlį. Šį kart prošo, kad eitų abrūsų skalbtų. Skalbė visus metus. Už darbų gavo abrūsų ir soko. Kaip tik pasakysi, abrūsų išsiviniok, gausi ko tik možna volgyti. Parsinešė namo abrūsų, pasirodė broliam ir vėl. Broliai atojame abrūsų ir išvorė durnėlį iš namų. Eina durnėlis vėl par tupoti mišku ir vėl susitinka tupoti senėlį. Šį kart jau prošo kėselių pintų, pynė visus metus kėselius. Už durbų guvo kėselį ir soko. Kaip tik pasakysiu, maršolka išsiviniok, tuoj saldotai išoks ir muš, kū tik paliepi. Parsinešė namo kėselį ir soko durnylis. Broliam, jūs tik nesakykit, maršolka išsiviniok, bo tuoj jums bus blogai. Broliai myslėjo, kad vėl kas gero bus ir kad suryko maršolka. Kad iššoka saldotai, kad pradėjo mušti bizūnais brolius, tuoj pusmiriai liko. Mušė saldotai brolius, kol užmušė. Tada visa gaspadarystė liko trečiam broliui.